Labas rytas. Tai va, tai aš darau tokius kremus gražiam veideliui. Senas šešupių, reiškia, tas receptas. Ir tas kremas, nu, pasižymi tuo, kad tavo veidelis, jeigu, pavyzdžiui, ir buvo nelabai gražus, patampa, nu, gražus. O šiandien aš visiems padovanojau, nes šiandien yra pirma mėnesio diena ir aš visiems padovanojau. Tai čia yra tokia, na, kaip ir tradicija. Bonjour. Ma chérie. Indelį išploviau, įrankius paserviravau, servetėlė patiesta, sausainukas tau čia. Voilà. Skanaus. Ačiū. Čia tau. O... Nu, čia šiaip, kad suprastu. Tu, pavyzdžiui, tu galvoji, kad aš esu labai jauna, ne? Ir aš negaliu savim pati pasirūpinti. Ne, aš tiesiog... O tu ką tu galvoji, pavyzdžiui? Ką tu galvoji, pavyzdžiui? Tu padarai man dabar iš tų blynų sulusunką padėjai, ką tu galvoji? Kad nori aš... blynų. Aha. Paklausyk man. Aš... Goda. Aš ne tam baigiau universitetą. Ir ne tam išsiuntinėjau tūkstančius aplikacijų, kad kažkoks Remigijus man padėtų ant lėkštutės sausainiuką dabar. Mhm. Ne, tai sausainukas tai čia tiesiog kaip priedas. Aha, kaip kas? Kaip priedas prie blynų. Prie blynų. Mhm. Mhm. Nu, skanaus. Ačiū. Ačiū. A, pa, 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 pa. Kas čia? Donatas. Taip. Čia prisimeni, taip darėm per team buildingą tada praeitą vasarą. Taip. Nu, kaip tu? Prisivalgiai matau. Prisivalgiai su žandais. Ir tau pašildžiu. Ačiū. Ačiū. Fainai, ne, kai tavim pasirūpina. Skanaus. Ačiū. Aš galvojau, kad kažkas suvalgė mano maistą, bet iš tikrųjų tai jisai buvo paėmęs mano maistą ir jį jau pašildė ir tada jis man padengė stalą ir, nu, biški per, nežinau, kažkaip per daug visko ir jo, ir tada aš kažkaip pasakiau, kad aš pati galiu savim pasirūpinti ir šiek tiek gal, nu, kaip.
Nuvelnas, gal tu man galėtum truputį padėti, pas mane čia kažkaip neatsispausdina, kažkaip, nežinau. Mhm. Pam pam. Žinai ką, aš mėgstu raukti. Nesupratau. Mėgstu raukti, sakau. Jau 3 mėnesius raugiu. Virtuvėliai raugiu, kombučia. Tai jau kaip tik 3 mėnesiai praėjo, tai dabar turėtų būti, kad išraugiu kombučia. Gal tiesiog pagalvojau, gal tu norėtum išrauktos kombučios. Sveiki, aš Paulius, psichologas ir tikrai norėčiau paragauti Remigučio kombučios. Ir norėčiau pasidalinti keliais savo komentarais apie situaciją, kurią matėte čia. Mes visi norim meilės, mes visi norime ryšio, bet tiek tą ryšį duodame, tiek priemame labai skirtingais būdais. Ir šitame video labai gražiai matosi, kaip Remigutis savo geras intencijas kurti santykį Godai parodo per paslaugas ir per dovanas. Ir kaip būna neišgirstas dėl to, kad Godos ta ryšio kontakto priėmimo kalba, jos tokie baziniai emociniai poreikiai yra truputėlį kitokie. Jis sako, kad klausyk, tu galvoji ir nedaro prielaidą, kad aš čia tiek mokiausi, kad kažkoks vyras man va čia sausainius ar tenais pietus šildytų. Nes jai reikia pagarbos, jai reikia mandagumo, jai reikia galbūt kažkokio kitokio dėmesio. Ir ta kalba, Remigutis nemoka galbūt kalbėti taip gerai, kol kas. Donato ryšio kalba yra fizinis kontaktas. Ir pirmoji daly, ir šitoj, jisai pribėga prie Remigučio, paskuta jam galvą, apkabina, pačiupinė, visą kitą. Remigučiui truputėlį nepatogu. Bet jisai jau yra išmokęs kurti ryšį, išeiti truputėlį iš savo komforto zonos ir bendrauti tą kalbą, tuo santykio kūrimo būdu, su kuriuo bendrauja Donatas. Ir tarp jų yra nueitas tam tikras kelias. Jie abudu skirtingi, skirtingai rodo dėmesį, bet kadangi kryptis yra susitarti, bendradarbiauti, būti kartu, jie va tą dalyką kažkaip truputėlį susikalibruoja. Ir tam reikia laiko. Ir nuostabiausia, kai video baigėsi ir Goda supranta, kokia yra ta Remigučio ryšio kalba. Jeigu jisai rodo darydamas paslaugas, tai galbūt parodyti, kad tu man reikalingas ir yra didžiausias dėmesio parodymas. Ir jinai sako, klausyk, mano printeris neveikia, ar galėtum padėti man sukonektinti su kompiuteriu. Tai paslaugos prašymas, o ne tas žodelis ačiū, kas yra padėka, kas yra mandagumo tokia norma, jinai irgi žinoma svarbi, bet tai, kad aš prašau tavęs paslaugos, tu man reikalingas, man atrodo, yra didžiausia vertybė, nes Goda išgirdo ir pamatė, kaip reikia bendrauti su Remigučiu, kad mes galėtume eiti į kontaktą. Nežinau, ar tas korporatyvuose yra priimtina, bet mane labai asmeniškai ir profesiškai žavi Remigučio gebėjimas parodyti emocijas nieko nekaltinant. Natūralu, kai Goda atstumė jo dovaną, jisai pasijautė liūdnas. Ir jisai tą liūdėsi iš karto išreiškė. Jisai jo nekaupė kaip kokios pagiežos, jisai nelenda į tamsų kampą, jisai nekaupė pykčio, jisai neatsitraukė. Jisai tiesiog paima ir išjaučia. Užsidėjęs ausinės savo liūdnos dienos, savo treką, savo padainuoja. Tai čia yra 2 aspektai. Vienas dalykas, kad aš esu sąmoningas savo emocijai ir ją išreiškiu, o ne represuoju, neišmetinėju. Antras dalykas, aš turiu būdą, kuris man padeda atsistatyti. Kai atstūmė jį virtuvėje, jisai nuėjo pasisupti. Kai vyko prie stalo, jisai paklausė muzikos.
Tai gebėjimas, kurio mes, man atrodo, visi galėtume pasimokyti, kai emocija nutiko, aš ją pastebiu ir aš randu, kaip ją išveikti, neužkrėsdamas aplinkos, neskleisdamas naudų aplinkai ir lygiai taip pat nekaupdamas tų naudų viduje. Aplinka irgi lemia tam tikrus procesus, kurie vyksta mūsų santykiuose. Ir kai esame darbo vietoje, mes esame pareigingi darbuotojai, kurie siekia rezultato, bendrauja formaliai ir taip toliau, bet kai patenkame į aplinką, kuri yra šiek tiek mažiau formaliai, kaip pavyzdžiui virtuvė, namie, juk per vakarėlius visi tūsina virtuviai, niekas neina nei į svetainę, nei į kažkokį ten žaidimų kambarį, jeigu toks yra, visi sėdi virtuvėje, susigrūdė ir tenais vyksta socializacija, nes ten yra maistas, kvapai, atsipalaidavimas. Ir va šitoje vietoje, man atrodo, tas vyriškus kontaktas, jis atsiranda aplinkoje, kuri mus paveikia taip, kad mes truputėlį, nu vat iš to, jo, mes čia, mes galim nerišliai kalbėti, mes galime kažką nevykusiai pajokauti, bet lygiai taip pat mes galim būti labai emocingi, nes čia taigi mane kaip moterį, jisai va paima ir bando uždominuoti mano maistą čiupinėdamas. Sudėtingom situacijom atsargiai reikėtų ir aplinką pasirinkti.